Suna! Va, tu durnas! Edgara! Senos mašinos Marvė. Justina! Ir jie va šitaip mus priema. Antana! Ir mes trys bernai nusprendėme pakeliauti po Gruziją. Mes atvykome jau į Gruziją, į Gruzijos sostinę Tbilisi. Bet kaip visada, mes, kadangi be jokio plano, taip nuotykiai iš karto ir prasideda. Buvom užsičekinę viešbutį, kol važiavom, mus iščekino. Gaunu į bookingą pranešimą, kad nebeičekinsim jūsų, parašiau, kad vėlavo mūsų šiek tiek skrydis, atvyksim 4 ryto ir sako, mes jūsų nebeičekinsim. Nu, ką padarysi, eisim ieškot kito hotelio. Nes šiuo metu yra 4 ryto, esam sostiniai, neturim nieko. Nežinom, kur eit ir neturim viešbučio. Paklauks manęs, kodėl aš su akiniais. Kodėl tu su akiniais? Dabar mes su Hebryte, su bachūrais tikrais, varom išsinuomot mašinos. Bandyti išsinuomot, nors dabar yra po 4, man atrodo, ryto. Visais įmanomais būdais ieškojom nuomos punkto, bet žinoma, 4 ryto niekas nedirba. Pusė 5 ryto, mes neturim kur eit. Neturim chatos, neturim mašinos. Nieko neturim, Džordžiai. Ne, ką mokinau gyvenime, kai nieko neturi, tai... Niekur nereikia. Teisingai. Bandom skambinti į rentalą, kuris neva tai dirba visą parą, bet kuris nėra čia, kur atėjo. Maldauju, teta, kelkit. Hello. Do you work now? Do you rent cars now? 9 a.m. 9 a.m. Okay. Žodžiu, jo žmogus ryškiai miegojo. Ir dar jiem jangų kalba persiorientuoti. Jo, galva, kas čia skambina. Tai ką darom? Nu, pavyzdžiui, neturiu dabar ką daryti, nežinau. Aš irgi neturiu plano, nežinau. Reikia restoraną susirast, kuris ten veikia, sėstis ir būt. Ir tiesiog kabaką kažkokį. Jo. Ir iki ryto laukiam kabakę. Jo. Svarbiausia kažkur nueit, kur šilta ir pasėdėja dabar iki ryto. Na ir kaip tarėm, taip ir padarėm, ėjome centrinę gatvelę ir radome kabaką. Negaliu patikėti, kad mes iš tikrųjų... Jo, mus iš tikrųjų priėmė. Čia wow. Iki 6 ryto. Vien šiam jų vietinio, tai 5 centų kinkalis. Kinkalis tai yra koldūnas. O kur kinkalis yra tau tarp kojų? Kur tu kinkalius radai? Kinkaliai, va čia kinkaliai. I got a letter this morning, boy. Hey, honey. Kiek žinau ir kiek esu žiūrėjęs videkų, tai jos reikia valgyti, va tai va, prakandė. Kaip skanu, aš negaliu badėti. Mus čia panašu tuoj išvarys, tai va, susiradom už 100 metrų hotelį. Tikėsimės, kad jisai galbūt dirbs. Čia jau bus 4 kartas. Abejo. Bet aš pastebėjau prie kiekvieno viešbučio, kuris neveikia. Ką čia jis? Kasosi šuo. Tai ženklas Gruzijai, kad kai kasosi šuo, nieko nepriims. O. Žiūrėk, tu įleidai šunį. Žiūrėk. Bent jau šuo rado kur nakvoti. Viskas, mes pasiėmėm, taigi už 5 eurų gavome kambarį su galimybe įsičekiautint 1 valandą dienos. Jau čia signalizacija. Jeigu jau nebėra, tai varom pailsėti ir tada rytoj pasiimsim mašiną ir jau keliausim aplink Gruziją. Kokia man čia gera atmosfera iš tikrųjų. Nu dabar esame sunku paaiškinti, bet jaučiuosi kaip namie. Labai faini žmonės, pikti kaip pas mus. Aš tai geriau nei namie. Kaip čia gražiai atrodo? Bet ten man... Man čia, labiau patinka tokios vietos. Man labiau tokios vietos. Nėra nei vieno žmogaus vietos, vadinasi, čia bus labai gerai. Oh my god. Tai iš tikrųjų Gruzija verta atvaryti dėl maisto. Mes irgi šį kartą atvarėm į šalį,
kad pavalgyt ir skaniai pagert. Kaip skanu. Aš tau sakiau. Čia kažkas nerealau. Nu. Žodžiu, suderinau su dėdė. Sako, už 80 mūsų vietinių pinigų, kas yra 30 eurų beveik, bet kokią mašiną duodu, ką turim. 80 jų vietinių pinigų dienai, nepilnai 30 eurų. Tai einam. Nu gerai, varam išsirinkti automobilį, bet kokį. Okay, my friend, I will give you best car. Best car. Best car. Alright. Very good, Pajero, I will give you 4 new winter tires. Neįsivaizduojat, kaip mes nusiderėjom. Tai dabar derėjom, vis mušėm tą kainą, tai gavom 4 dienom džipą Pajero. Už 90 eurų. 4 dienom. Dabar einame pasižiūrėti mūsų tą automobilį. Kokį čia gausim. Eik! Ledinis. Ledinis, jūs pažiūrėkit, koks išlaikymas. Senos mašinos smarvė, gera. Pirmą kartą vairuosiu mašiną, kuri yra daugiau nei 2 metų senumo. O, pasikėlęs. Kaip žinote, patirties turiu nedaug. Rankinis atleistas. Yra labai jautru čia, žinok, aš bandžiau dabar pavažiuoti, tai labai jautru stabdžiai ir gazas, tai atsargiai. Į taksas atsargiai! Aš jau bijau. Jau reikia diržų susėpti. Atsargiai. Kaip jie čia važinėja? Vaikai atsargiai. Vaikai atsargiai, debilas važiuoja. Nu va, sumokėjau 120 gelikų, kas yra, padalinkime iš 3, truputėlį virš 40 eurų už pilną baką. Pilnas bakas ir Lietuvoj viskas. Lietuvoj būtų kainavę 75. Jo, thank you so much. Viskas, 4 valandos, temsta. Ir varom į kalnus. Patekom į pūgą, į visiškus kalnus ir yra belė kiek sniego. Labai rasojo langai, nieko nesimato. Eik tu savo nuo Edgarai kaip tu. Nuostabi praktika vairavimo. Aš kiekvieno posūkio bijau, kaip nežinau, ko be amą. Ir Edgaras nestabdo prieš posūkius. Pravažiavom kiek čia? 5 valandas, ane? Taip. Per visą Grūziją, pusę Grūzijos tikrai pravažiavom ir dabar vėl neprisiskambinam. Į hotelį. Ir dabar mūsų hotelis ale rodo vat už šito šlaugbaumo, bet mes negalim pravažiuoti. Nu einam pažiūrėti, nu neatsiliepia. Eina tik gaidžiai, mes skambinam. Štai čia turėtų būti mūsų apartamentai. Vėl neveikia. Kodėl? Kas per nesąmonė? Esam tiesiog vidury kalnų ir čia rodo, kad čia yra mūsų guest house'as, kurį mes esam nusipirkę. Nors ir Booking'e leido mums užrezervuoti šitą viešbutį, bet pasirodo, jis yra apleistas ir neveikiant. Ir eilinį kartą mes likome ant ledo. Šiaip nu, ačiū Dievui, kad jeigu ką, tai mašiną galim nakvoti. Ne, tai yra nesąmonė, jeigu Booking'e yra ir pardavinėja ir... Bet ir jis nori čia nakvoti, tu? Nu, man nėra skirtumo. Aš tai noriu čia nakvoti, what the fuck. Man svarbu kažkur nakvoti. Pradėjome važinėti po kalnų kaimukus ir klausinėjome visų iš eilės, galbūt mus priimtų nakčiai pernakvoti. Kažkur tiesiog sustojom ir žmonės atėjo, sako, jo, yra kažkas, galit eit. Ir dabar su žibintuvėlis mums šviečia ir sekam, nežinau, kur mes čia pateksim. Nes niekas nedirba kalnuose, esam vieni, Booking'as niekas nedirba, niekas neatsiliepia. Ir nežinom, kur nakvot. Pagaliau mums nusišypsojo laimė ir dėdukas su močiute mus priėmė. Askolka. Čilavėk 50 larį. 50 larį? Čilavėk, da. Čilavėka, da. Čilavėka 50 larį. 50 larių tai būtų ir dabar padarytų ir ryte mums valgyt padarytų. Davai. Bet čia nuo žmogaus. Gerai. Biriom. Da. Imam. Biriom. Tai gavom kambarį, trim. Ir 150 su pusryčiais vakarienė ir dar nakvynė.
galim išgerti vino botetą? Tai wow. Vau. Mes atvarėm tiesiog į žmonių namus ir jie va šitaip mus priima. Still think about that empty field, just you and me and time to kill. First kiss, I didn't know would come. You laughing at my stupid jokes, both of us wishing we were old right then, cause we knew it was love. Čia su šnapsu elementais. Apie 30 laipsnių. Yeah, we could be dancing all night, waking up for the sunrise. Lakers, we're losing track of time, yeah. Atsikėlėm, sušalę, ketvirtą ryto pabudau, šitie du parpė ir iki šiol neužmigau, tai dabar eisim valgyt pusryčius. Čiuvas tiesiog norėjo mesti į mūsų Antano kuprinę ir pats paslydo kažkokį butelį numetį ir dėl to pats išsibūdino, mus pabūdino. Šiaip iš tikrųjų, belė kaip šalta buvo naktį, nepašildyti tie kambariukai. Tai sustriukiam su visais rūbais mėgojom. Oho. Baig. Oho. Hačiapuri. Tie dzedas ir jau sako, susimokėkit. Sakom, kiek? Sako, 100 eurų. Aš toks apakęs, blemu, kur čia po 2-3 eurų viskas kainuoja. Nu, tai čia pusryčiai vakarienė, tai iš viso 100. Ai, 100, ne dzedai. Kambarys be šildymo, bet neturim kito pasirinkimo. 100 eurų. Šilto vandens, radiatoriai neveikia, miegojom minusiniai temperatūroje, neįsivaizduoju, kaip mes dar gyvi iš vis. O jie čia patys gyvena gal irgi ant to paties šildytuvo, kurį ten mum bandė atnešti, bet jis nešildo. Tai vat už šitą feilą, kad vakar mūsų viešbutis neveikia, mes dabar pasiklojom 100 eurų. Dzedas nedurnas, jis pamatė, kad mes neturim kur dingti, jis ir nulupo. Mes jau kylame į kalnus, prasidėjo sniegas, pūga ir pilna visur aplinkui sniego. Ir dabar yra fun bet fact, ne žmonių. Jo, kad nesutinkam jokios mašinos. Edgarai, nelieg, labai nelieg, prašau, nelieg. Eik tu na! Eik, važiuok, važiuok. Ne, tu jok, nejokauk. Nu važiuok. Nejokauk, senė. Nu važiuok. Nu tai jeigu ką, apsisuksim, važiuok. Ir štai, paaiškėt, kodėl mes čia vieni. Eik tu na. Eik tu na. Gerai, kad dienos metu. Jo. Neveltai sakė, gali reikti grandinę panaudoti. Eik tu na. Pista. Jau po šito, jeigu išgyvensim, visur galėsi važiuoti. Visur važiuosiu. Tu na. Žiūrėk spysta. Eik tu na. Nespausdavus labai. Gerai, čia reikia visur. Jo, varom per kalnus, nes bus įdomiau. Eik tu na. Va, tu šuočiu. Eik tu na. Tu turnas. Nieko nebuvo. Tu čia tyčia padarė, ar ne? Tu jokauji. What the fuck? Eik tu na. What the fuck? Nežinau, neįsivaizduoju. Tiesiog važiavau tiesiai. What the fuck? Tiesiog tiesiai važiavau. Užmetai įsivaizduoju. Ten aš galvau, kad mes į atit... Gerai, kad ne atitvarus. Palauk. Tu na. Palauk. Mano gyvenimas man pavyko. Esam vietoj, kur nebenuvalytas kelias. Ir nežinom, ar mes čia pravažiuojam ar ne, nes ką tik užklimpom. Nu, mum reikia va tenai. O čia visur kelias yra nenuvalytas nuo šito tilto. Nežinau, ką daryti. Patrepsėjome, pažiūrėjome ir važiuosim atgal. Ir važiuosim truputėlį kitu, jau normalesniu, nekalnuotu keliu. Nes čia dėja nevalyta ir nepravažiuojama.
Gaila, gaila, ką padarysi, o norės kalnai. Apsisukome ir teko mums rinktis kitą kelią link mūsų tikslo Batumio. Mes atvykom į Gruzijos Las Vegasą, pagaliau mūsų tikslas pasiektas. Dabar yra 11 valanda ir mes užsisakėm viešbutį Dangoraižį. Paprastai, bet turėtumėm nutikios vaizdas, eik tu vaizdas koks. Ar jūs tai matote? Ir visas šitas vat kambarys mum kainavo 6 eurai žmogui. Nepilnai 6 eurai žmogui. Antroji diena Batumyje, mes išsikraustėm iš savo hotelio ir dabar esam pasiėmę kitą hotelį, apartamentus kitam dangoraižiai, su kitokiu vaizdu. O šiuo metu mes važiuojame prie labai įspūdingos vietos statulų, kurios kai sukasi, jos susieina ir tada vėl išeina. Nu, žodžiu, labai daug internete mačiau šitų nuotraukų ir videkų, tai dabar varom pažiūrėti, kaip atrodo gyvai. Nu dabar einam kilt į šitą ratą, apsisukt ir pasižiūrėt, kaip atrodo viskas iš viršaus. Nors jau matėm ir dangoraižį, bet ir čia turim išbandyti. Kainuoja 3 eurai šitų apsisukt. Labai bijai. Aš ne tai, kad bijau aukščio, bet blemba, šitie, aš iškart pradedu žiūrėti, žinai, visus mechanizmus, kaip jie traksi. Na va, žiūrėsim. Aš jau dabar peršykęs, tai kas bus viršui, blemba. Jau atgariukas ir įsikėjimu, na. Na ir šiuo metu mes jau esame pačioj viršūniai. Nu ir koks jausmas? Labai geras. Tai. Nebėra jausmų. Dabar atrodot kaip ir kokia Titaniko. Batumyje pasilikome dar vienai dienai, na o šiaip rekomenduoju tikrai Gruziją, labai nuostabi ir graži šalis, o dabar mums jau laikas atgal į Lietuvą. Minus 20 Lietuvoj ir mes tiesiog teleportavomės iš Gruzijos į Lietuvą. Edgariukas nedatempė išvarė namo, bet buvo įdomus tripas. Ypač pradžia tripo buvo įdomi, tai ją daugiausiai jums ir parodysim. Tripo pabaiga buvo graži, bet gal jums žiūrėt ne tiek įdomi. Jo, tai ten... nelabai kažką ir veikiam. Jo. Bet labai ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvau aš Antanas, Justinas. Ir kažkur iš ten Edgaras dar sakau, jau aš buvau. Jo. Ačiū labai ir susimatysime kitame video. Iki. Adios.